Ir va todėl, draugai, negalima to daryti nei name, nei niekur kitur. Būkite visą laiką saugus ir pradedam šį epizodą. Dar viena diena ir dar vienas epizodas ir šiandien jau yra galingų petardų vaizdo įrašas. Senai tikriausiai to visi laukime, šiandien padarysime kelis eksperimentus su petardomis ir jas visas galite įsigyti klasik.com, LT, CZ, ten žodžiu vyriausių puslapių yra. Jų paratuvės galite rasti tokiuose prekybos centruose kaip Bigas, kuris yra Vilniuje. Daugybė kitų tokių paratuvės, žinoma, dabar aš tiksliai to sąrašo nežinau, bet čia yra pagrindinės, tiesiog ir labai bus įdomu. Visos kitos paratuvės bus aprašyme, todėl pažiūrėkite tenai. O dabar... Taigi, pirmą turime... Dvi identiškas dumbum iš pirmo žvilgsnio. Pavyzdžiui, dabar pažiūrėkite. Išorė dumbum. Ir čia, grinai, viskas identiškas. Ir viena iš jų yra pirmos kategorijos, kur yra nuo 18 metų. Ir kita yra F3 kategorijos, kuri Lietuvoje yra uždrausta jau nuo lapkričio pirmos dienos. Ir kaip atskirti dabar? Pirmiausia, galite atskirti taip, parašyta KLA F3, reiškia trečia kategorija, jau dabar uždrausta, anksčiau, manau, buvo irgi, manau, kažkur virš 18 metų, kada galėjo įsigyti, o dabar jau jų įsigyti nebegalima, tiesiog, tarsi, yra uždrausta ir kodėl mes jas turime, todėl, kad parodyti jums, kas nutinka ir kodėl jas buvo uždrausta. Tada jį paėmė po vienas kategoriją, kur yra nuo 18 metų, yra skirta ūkininkams, žmonėms gaidinti žvėrims, ta prasme, ten medžiotojams ar kažkam, kam reikia, kam gaidinti žvėrims, jos yra skirtos būtent tam. Nes vis tiek jos sukelia didelį garsą 130 decibelų. Matė lipduką, čia yra parašyta KAT-P1, čia buvo parašyta KLF3, jo vien tuo jau skyrėsi, jau automatiškai žinote, kad čia yra nuo 18 ir skirtos žmonėms, kurie gaisina žvėris, ta prasme, dėl jiems reikalingų priežasčių. Ir va, lipdukas dar čia yra 130 decibelų, kaip Simas sakė, kad dėl garso. Ir kaip barkodai irgi čia skyrėsi, va, P1. F3, daugiau ten labai niek nesiskiria, dar žinoma galutinį skaičių, bet šiaip esmė yra pavadinimuose ir žinoma įstatymuose ir taipogi veiksme, kurį mes tikrai patestuosime ir pamatysime, kas ten yra. F3. Jos yra uždraustos, todėl kad Lietuvoje praeitais metais labai daug žmonių susprogdino rankas, vien dėl to, kad petardas laikė kaip čiulpinukus rankose, tiesiog taip paėmė, uždega, žiūri rankas ir tuf, rankas nebėra. Taip daryti negalima, tai yra negražu ir paskaičia plomai. Nedarykite jokių neapgalvotų judesių su petardomis. Ta prasme, pagrindinis dalykas, kaip auginti reikia petardas, tai padėti jas ant žemės. Žinom, mes jums parodysime įstatyti jas tvirtai, degti knatą, o ne šį paviršių, kuris yra apsauginis sluoksnis, kurį privalo daryti kompanijos. Ir tada bent jau turėsite rankas, nes įspraginsite rankose, tai neliks nieko. O dabar nerkime į palyginimus ir daugiau, kodėl jos yra tokios, o ne kitokios. Kartais žmonės uždega šituos, bet stengtis jų neuždegti, stengtis degti būtent tik šią vietą. Jie yra skirti tam, kad gamybos procesu, kai jas visas taip suglaudžia, kad jos nesliptų, prasme, jų knatai nesliptų, ten kažkas neatsitiktų, kad netaptų brokuotos, todėl jie yra būtent čia padaryti. Aišku, žmonės kai kurias nervuoja, tai bet taip jau turi būti. Garso testas. Garsas toks duslus, toks. Pastebėjai toks. Toks biškiai duoda per ausis. Jo. Toks įdomus net garsas. Kelė tokia, bet labai paprastas dalykas, ką mes pastebėjome per tiek metų, kad kai dėdė išniega petardą, efektą nesimato. Todėl dabar dar pabandome su P1 ir tada jau eisime prie eksperimentų. Girdėti, čia toksai. Tikš! Toks biškiai skardesnis. Kelė atrodo netgi biškiai didesnė negu ta. Tai iš tikrųjų gali nustebinti kai kuriuos, bet taip jau yra, kaip matote. Čia aišku gal dar nuo sniego priklauso, bet turime dabar eksperimentinius dalykus ir tada dabar tikrai pamatysime, ką jos sugeba. F3 trečia kategorija uždrausta ir dabar pamatysite, kodėl jie Lietuvoje uždraudė. Bet žinoma, to negalima daryti namie, tai yra uždrausta. Tiesiog norime parodyti pasiekmes ir atsiminkite. Bet kada sproginat, padedat gražiai, saugus atstumas, viskas tvarkingai, jokių rankų, tiesiog gražiai. Ir be jokių įsikalinėjimų, nes, nu, tikrai reikia atsargiai. Todėl mes jau dabar parodome ir jūs nedarykite to. O va čia buvo garsas. Va dėl ko, F3 yra uždrausta. Bet žinokite, dabar įsivaizduokit. Laikite rankas apie tardą. Toks garsas, toks smūgis. Tai žinokite, čia tikrai nėra jokinga, manau. Dar dega biški, bet aišku jau baigė nuslopti. Nu, visai neblogas, žiūrėk, įlenkia gerai.
Ir vis laikai kažką darote, susirinkite, susirinkite po savęs. P1, tai mes jau užkliavom prie baterijos, tai turėtų būti įdomus sprogimas. Dar kartą nedaro to namie, nes tikrai griežtai draudžiama, nes nu, tiesiog nereikia, nereikia. Pasiekmes nebuvo labai didelės, tačiau baterijos liko čia ir jom nieko nenutiko, reiškia, apsauga yra labai gera, ne? Tai va, tai tik puikus įrodymas, kad jos skirtos gazinti gyvūnams, o ne sproginti konteinerius, kaip jūs įsimėgstat. To irgi nedaryti, nes šiandien važiuoju su mašina ir matau, kai vaikai eina ir petardas metą iš šiukšlių dėžę. Nu taip negalima. Tiesiog paprastai susiraskite gražią tvarkingą vietą su saugusiais, pasidėkite, tvarkingai uždegite, susprogdinkite ir viskas. Ir tada bus jums geriau ir bus tiek tas efektas ir pasigražėsite su tomis petardomis. O taip, ačiū, kad buvote čia ir susitiksime kitą kartą.